Sveiki, šiandien trumpai parodysiu, kaip atrodo Pay Premium programos web darbuotojo kabinetas, ar dar kitaip vadinamas savitarnos portalas, kuriame kiekvienas įmonės darbuotojas gali turėti savo paskyrą ir prie jos prisijungti iš savo mobilaus įrenginio ar naršyklės. Tai šiuo atveju aš šiandien prisijungsiu iš naršyklės. Iš karto prisijungus galima matyti, jeigu įmonėje dirba užsieniečių, jie turi galimybę persijungti kalbą. Aš atjungsiu po to atgal į lietuvių iš anglų. Taip, ir tada iš eilės prie funkcinių punktų. Tai pirmas punktas yra įvykiai. Jame iš karto yra galimybė pildyti grafikus savo komandai, struktūrinius vienetus, redagavimas, įvairi konfiguracinė informacija. Analogiškai yra su tabeliais ir jų pildymu. Žemiau yra spausdinimas. Sekanti grafa yra aprašymai. Tai šioje vietoje yra aprašomi įmonės darbuotojai su visa jiems šiam funkcionalumui reikiama informacija, struktūriniai vienetai, darbo laiko žymės, čia yra bendras darbo sutarčių sąrašas, pamainos, pamainų grupės, įvykiai ir įvykių grupės. Sekantis valdymo meniu punktas yra nustatymai, tai būtų pagrindiniai įmonės parametrai, juose yra pašto konfiguracija, taipogi yra vartotojai, šioje dalyje gali būti sukurti, kas ir kokiomis teisėmis prie savitarnos portalo gali jungtis ir reikiami duomenys. Tolesnis punktas yra prašymų valdymas. Tai čia yra iš karto sąrašas, kur galite susikurti iš karto norimus prašymus, jų informaciją susivesti, pavadinimus. Yra iš karto redaktorius visiems prašymams, į kurį galima imti jau kažkokius šablonus už pavyzdžius ar nuo nulio savo kurti, ir kaip tą padaryti iš karto yra parodytos pildymo taisyklės, kaip kas turi įsivesti ir iš šitų prašymų, kad informacija tinkamai ateitų į Pay Premium programą. Ir daug įvairiausių tipų, kuriuos irgi galima kurtis, redaguoti ir konfigūruotis pagal savo poreikius. Kai jau prašymai yra sukurti, vėliau reikia susikurti tvirtinimo planus. Tai yra pasirašytojų eiga, seka. Ką tai reiškia, kad kai kažkas inicijuoja kažkokio tai tipo prašymą, tarkim išeina ten į mamadienį ar atostogų ar kažkokį kitą dokumentą, tai iš karto galima apsirašyti, kaip toksai dokumentas keliaus per visą pasirašymo eigą. Tai pavyzdžiui, čia buhalteris sudėlioja vieną kartą tokią informaciją ir vėliau tas dokumentams reikiamiems galioja, kad kažkas čia eina atostogų, tai ten prašymą pasirašo, tarkim, pradžioj pirmas jisai, vėliau kažkoks vadovas, tarpinis ar pagrindinis vadovas ar buhalteris, ir kai jau prašymas surenka visą pasirašymo numatytą pasirašytojų eilę, jisai nugula jau prie to darbuotojo visų jo patvirtinimų, ir jisai visada iš visur, kuriuose jisai dalyvavo, gali juos pasiekti. Lygiai taip pat tokie pasirašyti dokumentai ateina į pagrindinę programą Pay Premium, ir buhalteris jau prie to darbuotojo pagrindinėje programoje Pay Premium sega visą jo reikalingą informaciją. Kitas yra jau punktas visų tų prašymų valdymas pačiam vartotojui. Tai čia jisai taip pat beje gauna informaciją apie savo algą. Per čia taip pat jisai gali pildyti
tuos minėtus sukurtus prašymus, čia jų yra įvairiausių, jisai gali pasirinkti ir iš karto inicijuoti. Darbo grafiko punktas ir patvirtinimai. Tai yra ta dalis, kur minėjau, kad visi jo pasirašyti prašymai sugula į šią dalį. Kitas punktas yra parametrai ir pagalba. Tai pagalboje, čia yra beje dar taip pat aprašomas žinynas, kas kada pasikeitė, kur koks pasikeitimas atsirado, nauja funkcija, mygtukas ar panašus dalykai ir žinynas. Žinynas yra pakankamai taipogi išsamus, čia surašyta, kaip naudotis kuriuo punktų iš kuriuos papasakojau, kaip čia konfigūruoti stabelius, parametrus, kurtis vartotojus, duomenų naujinimas, kaip čia veikia prašymų šablonai, kaip konfigūruojami individualūs parametrai, atostogos ir kita reikiama informacija. Tai šiam kartui būtų tiek. Visą šį funkcionalumą galite užsisakyti, kad išbandyti patiems, nemokamai galim tą atlikti, jums pajungti, taip pat jeigu reikia galite užsisakyti ir padarysime jums detalę funkcijų prezentaciją, kai jau sujungta konkrečiai su reikiama įmonė. Tai gero naudojimo!